28-erių Kristina neįgali nuo gimimo. Dėl cerebrinio paralyžiaus jai būtini specialūs ortopediniai batai, bei jų į gatvę išeiti moteris negalėtų. Nauja pora kompensuojamų ortopedinių batų leidžiama užsisakyti tik kas pusmetį, tačiau jų laukti tenka ir 8 mėnesius. Dažniausiai būna taip, kad ilgai laukia, tai tu užsisakai žiemą, vasarinės basutės, o vasarą užsisakai žieminės. Negana to, kad ilgai gaminami, neretai ortopediniai batai dar ir greit plyšta. Dažniausiai nešu pas batsiuvį, kad jis paremontuotų, vėl tu juos nunešioji, tada vien neši pas batsiuvį ir tai vaikštai daug kartų, kol gauni naujus. Kodėl valstybė turi mokėti už nekokybišką prekę? Ir kodėl tada, jeigu priklauso 2 batai per metus, kodėl tu negali jų gauti? Tai keiskit įstatymą. Apie tai mes norim ir kalbėti su ministru, bet tai kad jis net nesusitinka. Anot Varnienės į sveikatos apsaugos ministrą Aurelijų Verygą asociacija kreipėsi prieš daugiau nei mėnesį, bet atsakymo taip ir nesulaukė. Ministrui mes išsiuntėm raštą susitikti, nes patirtis rodo, kad kokį raštą be parašysi visą laiką gausi atmazą, kad sistema yra veikia ir kad veikia. Man ne visiškai suprantamas noras apie kiekvieną detalę informuot būtent ministrą. Yra ir daugiau, mes tam turim institucijas, turim atsakingus žmonės, kurie dirba. Žinoma, kad aš tiek, kaip ir sakau, kiek aš spėjau, aš stengiuosi išklausyti, bet negaliu kiekvienos detalės taip asmeniškai įsigilinti. Su ministru siekiama aptarti situaciją ir dėl sauskelnių. Nors slaugomiems ligoniams per dieną reikėtų bent 4, vaikams kompensuojamos 2, suaugusiems tik 1 sauskelnės. Kada mano kolegė vaikščiojo po slaugos namus ir dėdukas guli su 1 sauskelnėm per dieną. Ir jisai prie jo padėta taurę vandens ir sako, dėduk, gal pagirdysiu? Ne, sako, aš negaliu, aš tik 1 sauskelnę turiu. Tai apie ką mes tada kalbam apskritai, kur yra žmonių, nu tu gali su sauskelnėm, nu tai kaip, tai gyvas pradedi pūti, nu tai nesuprantu, kur iš visi sistemą žiūri. Neįgaliųjų artimieji sako, kad bėda ir dėl kateterių, kurių turintiems įgimtą stuburo išvaržą reikia 5 per dieną. Kompensuojami tik pigiausi kiniški, o modernių Lietuvoje net nėra kur pirkti. Daugumoje Europos Sąjungos šalių yra tokie kateteriai jau senai naudojami. Jie, kai sužino, kad mes naudojam tuos vadinimus sausus, kur dar reikia naudoti papildomai lubrikantą, žodžiu, ten tikrai sudėtinga procedūra tampa, tai net nusistebinu, kaip taip gali būti. Tokiam užribė esam, tų hidrofilinių kaip neįmanoma, įsikyti kaip neįmanoma. Pernai ligonių kasos kompensavo medicinos pagalbos priemonių už 15 milijonų eurų. Anot ministerijos ieškoma būdų, kaip tam skirti daugiau lėšų. Reporterė Dovilė Sabutaitė, Vilnius.